kultūroje, kaip nebūtų jokinga, lentelės stulpelių skaičius yra svarbiau negu turinys, koks yra tavo verslo plane. Jinai buvo vertinama ir vėl manau, kad tai buvo tikslinis vilkinimas dėl kažkokių va, tų susijusių sąlygų. Atsakiau į aibę beprasmių klausimų, pavyzdžiui, ką laikysi pašarų bokštę, nežinau, gal galėčiau vinis laikyti ar dar kažką. Nu. Prasidėjo viskas labai gražiai. Daug gražių filmukų internete, kaip mes norim tau padėti tapti. Nebuvo lengva apsiginti, kilo tokių keistų klausimų, pavyzdžiui, kam sodui reikalinga tvora. Visiškai visus reikalavimus viršijau. Visose reikalavimuose buvo padaryta daugiau, negu buvo užsibrėžta verslo plane. Nežinau, kokiais kriterijais tik atsirenkama, bet maždaug atsirenkama yra spauskim, lauškim tol, kol rasit ką nors. Jie rado prie ko prisiknysti. Jie rado. Mano konkretus atvejus labai paprasta. Pagal taisyklės, ką mus kaip žemdirbius, kaip gamybininkus spaudžia, kad mes dalį laukų, dalį pasėlius skirtume negamybiniai veiklai, 5%. Pažiūrėjau kriterijus, kad ten 40 metų, tai kaip ir atitinku tas visus kriterijus. Pasidalinau šitą informaciją su broliu, sakau, gal kartais domintų, vat, yra galimybė sudalyvauti jaunų ūkininko paramą. Tai bet tai jūs ne ūkininkas šiaip, tai pagal išsilavinimą? Pagal išsilavinimą, ne. O tai ką darėte, kad taptumėt ūkininkų? Tai vat turėjom baigt kursus. Jeigu būčiau žinojęs, kuo viskas pasibaigstė, tai tikrai būčiau į tenai nekišęs nei rankų, nei gerklės. Tai laba diena. Laba diena. Šiandien esam Nacionalinėje mokėjimo agentūroje, kalbiname gerbiamą Nacionalinės mokėjimo agentūros vadovą Fortunatą Dirginčių. Kaip jaučiatės, direktoriau, artėja, kai įrašas, aišku, išeis, jau bus atšventusi agentūra 25 metų sukakti. Ką sužinojate per tą laiką, kiek dirbate čia apie agentūrą? Jo, tai manau, ženklus yra ženklus veiklos etapas 25 metai įstaigai ir istorija tikrai yra įdomi ir įvairi. Pats praėjau vienerių metų laikotarpį taip pat, labai panašiai sutapo tas, kad 25 metai agentūra ir vieneri metai man. Va, tai kaip ir minėjau įvairiuose pokalbiuose, dažnai kas klausia, tai ar jau dabar jau gali žengti tokią drąsią koją, pasakyti, kad jau viską žinai apie agentūrą. Tai tikrai galiu drąsiai pasakyti, kad vienerių metų tikrai reikia, kad perėtum visus etapus, kurie įvyksta per tą laikotarpį su sektoriumi, su įvairiais veiklos etapais. Tai sakau, kiekvienas mėnesis atnešdavo vis naujų dalykų, iš kurių tekdavo pasimokyti ir kuriuos ir apmastyti ir pagalvoti, o ką galima padaryti kitaip, ką galima padaryti geriau. Tai kokie metai, tai sakykim taip, metai nebuvo paprasti, reikėjo įsigilinti į procesus, užtikrinti taip pat ir tinkamą įstaigos veiklą. Niekas nesustabdo traukinio važiuojančio, kad kol apsimokysim ar ne, ir reikia judėti pirmin. Tai va, tai tie metai tikrai buvo įdomus, o per 25 metus Nacionalinė mokėjimo agentūra tikrai padarė didelį vaidmenį ir tikrai įsirašė istoriją kaip viena iš įstaigų, kuri suteikė Lietuvos kaimo žemės ūkiui tikrai svarios paramos administravimo, galbūt ir netgi kažkokios, sakykim, taip leido ūktelyti ir pačiam žemės ūkiui įvairioms sritims susijusioms tam, kad mūsų toks šūkis yra, kurkime klesinti kraštą kartu, tai, tai aš manau, kad prisidėjo. Supratau. Sakykit, dabar tokie sunkesni klausimai biški. Mums štai įdomu, kaip baigėsi mūsų ūkininkų herojų likimai,
kuriuos mes kalbinome, kurie turėjo problemų su nacionalinė mokėjimo agentūra, tai tarkime, kooperatyvas Balta, vis jaunieji ūkininkai, Ignas Aldys, Deividas Germanas iš Širvintų rajono, brolių Dainiaus ir Mariaus Pracių istorija, taip pat paskutinio mūsų kalbinto ūkininko Andriaus Mickevičiaus projektų likimai, kokia situacija jūsų žiniomis? Taip, tai galiu pasakyti, kad su daugeliu iš jų esu bendravęs. Ir realiai į visus tos klausimus, kurie, tarkim, buvo iškelti jūsų laidose, jūsų reportažuose, bet pasakysiu ne todėl, kad jie buvo reportažuose, bet todėl, kad tie klausimai jau anksčiau buvo iškelti ir tiesiog eigoje mes spręsdom juos vienokio ar kitokio formato. Tai taip, iš jūsų paminėtų su vienu nesu susitikęs asmeniu. Su kuriuo? Iš Širvintų. Deividu Germanu. Jo, Deividu Germanu nesu susitikęs, bet jeigu kalbant apie šį atvejį, tai tiesiog galiu pasakyti, jog man atrodo, kad tuos klausimus galima išspręsti, na, tiesiog per konsultavimo prizmę, na, nežinau čia. Tai jeigu jisai, tarkim, ar jis galėtų paskambinti jums ir pasakyti direktoriau, kaip vis dėlto ta mano problema, ar galima ją kažkaip išspręsti? Jo, aš nežinau, kiek aš galiu atvirai kalbėti apie individualius atvejus, nematydamas tų žmonių leidimo, sutikimo, tarkim, kad jų klausimas būtų viešai sprendžiamas, bet, kaip čia pasakyti, ten yra klausimas. Tai tiesiog klausimą, manau, kad būtų galima išspręsti tikrai paprastai, jeigu būtų išaiškinta, kaip reikia padaryti tinkamai ir teisingai. Ir mano žiniomis yra pastangų iš mūsų pusės paaiškinti, kaip reikėtų, tarkim, tai aš tai bandau diplomatiškai atsakyti, nes sakau, nenoriu konkrečiai neturėdamas leidimo kalbėti apie ką. Žinote, kas yra labai įdomu, kad na, 4 iš 5 mūsų tų kalbintų pašnekovų yra jaunieji ūkininkai, jie yra be galo jauni žmonės, kurie aš tai tiki, kad gali investuoti, ateiti į žemės ūkį, kai kurie atėjo iš vis iš kitų sferų į žemės ūkį, kaip pavyzdžiui, tas Ignas Aldys, tai nežinau, kaip jo ten situacija išsisprendė ar ne, nežinote. Kas įdomiausia, kad jo toj situacijoje, kada mes irgi pasižiūrėjom reportažą tikrai ir pasižiūrėjom platesniam formate, kad į problematiką įsigilintų visi susiję, tarkim, mūsų departamentų vadovai arba ten specialistai. Ir po viso reportažo mes taip susėdom pakalbėti ir sakom, bet vat, įdomu, kur yra problema, kur klausimas, nes patikra, kuri buvo atlikta, jinai buvo teigiama. Ta prasme, vėliau, kas sekė, tarkim, sustabdymas mokėjimo prašymo, jis buvo sustabdytas ne dėl to, kad buvo patikra neigiama, o dėl trečiųjų šalių, aš taip irgi bandau pasakyti, kad suprastų, klausytojai ir žiūrovai dėl trečiųjų šalių veiksmų ir reiškia, dėl ko mes negalim atlikti toliau jokių veiksmų. Ir buvo tas dalykas paaiškinta ir susitikta buvo ne vieną kartą su ponu Ignu ir jisai pats po to suprato, kad vis dėlto NMA šioje vietoje yra visiškai ne tas taikinys, į kurį turėtų būti nukreipta tarkim ten kažkokia. Bet man vat keista, tiesiog vat kalbant su tais ūkininkais, man kildavo toksai, na, kaip čia pasakyti, nesuvokimas, nesupratimas man pačiam. Aš nesuprasdavau, koks, pavyzdžiui, yra skirtumas. Ar jis pirko apvalius kuoliukus, ar jis pirko kvadratinius. Čia kampius. Koks skirtumas, jeigu tvora yra aptverta,
Dar kiti irgi aiškindavo, kad, na, kad tikrintojai kabindavosi prie tokių, na, visai nereikšmingų dalykų. Labai svarbu pabrėžti yra tai, kad pirmas dalykas, tikrintojai niekada nepriima jokių sprendimų. Tikrintojai yra tik informacijos surinkėjai, arba, kaip čia pasakyti, faktinio aplinkybių, fiksuoja faktinės aplinkybės. Ką jie pamato, ką jie užfiksuoja, jie jokiais būdais nepriima sprendimų. Visus sprendimus priima administratoriai, kurie administruoja projektą. Taip kad kuomet visos strėlės nukreipiamos į patikras atliekančius asmenis, tai nu, įsivaizduokim taip, jie nenusipelno tokio dėmesio, koks yra, tarkim, jiems dabar, ne dabar, bet dažnu atveju priskiriamas. Tai dabar kokie turi būti koliukai kvadratiniai ar apvalus, tikrai nėra skirtumo, nebent yra akivaizdus kainos skirtumas. Tai šioje vietoje mes taip, yra pas mus ta funkcija sutikrinti, ar yra įsigyta investicija tokia, kokia planuota, ar nėra kažkokio didesnio nuokrypio ir mes tuos dalykus fiksuojam, bet fiksuoja būtent patikristai, nes jeigu pas juos parašyta yra koliukai turi būti tokie, o yra kitokie, jie tiesiog paklausia ir galbūt jie pasako tą tokį, nu, skirtumą, tarkim, nuo to, kas planuota ir tas, kas įgyvendinta. Bet tai nereiškia, kad dėl to bus taikoma, ar ten kažkokia tai sankcija ir panašiai ir taip toliau. Visgi eigoj administratoriai toliau priima sprendimus. Ar tai turi būti kažkokia korekcija ir panašiai. Taip pat mes esam ir turim pakankamai erdvės ir nuokrepiams nuo tam tikrų rezultatų, reiškia, veiklos, dėl ko irgi... Bet ar jie žino, ta prasme, tie, kurie jau, aš suprantu, tikrintojai, na, jie tik sutikrinti, surinkti informaciją ateina į NMA, į jūsų būstinę ir čia, kaip sakoma, tie, kurie administruoja, čia viską žiūri. Ar tada nereikėtų tiesiog, na, pakalbėti su jais, klausykite, nu, kolegos. Ūkininkas bando įgyvendinti projektą. Nu, padarė ten kažkokią klaidelę, a ne ant klaidelę. Nu, ne visi tenais, arba net negauna, tų koliukų nėra rinkui nusipirkti. Taip. Nors jis pasirašęs, kad būtent tokius jis turi padaryti. Ar čia nereikia padaryti kažkokių, tai nežinau, tokių švelnesnių administravimo, kažkokių reikalavimų, ar būtinai reikia žiūrėti tik tais taip, kad aha, tu čia suklydai, mes tave dabar bausim. Mhm. Nėra tikslo bausti ir mes, kaip čia pasakyti, tikrai to nesiekiam, nes pirmas dalykas, pats toksai sankcijos pritaikymo veiksmas, jisai suponuoja eilę kitų veiksmų, dėl kurių mes tiesiog irgi patiriam didesnius administracinius kaštus ir laiko kaštus, bet kokius tik tai galima įsivaizduoti, nes yra skundas, apskundimas, teismai ir visa ta grandinė nusitėsia į bereikalingą dažnai arba kartais laiko įkvojimą. Tai ką mes darom dabar, esam pasidarę eilę priemonių, kaip pavyzdžiui, mažareikšmių pažeidimų sąrašą, tvarką, kaip traktuoti tokius, tarkim, na, nežymius pažeidimus, nusižengimus, bet ką, kur galima būtų juos ištaisyti arba vietoj, tiesiog patarti žmogui ten prisikalk arba prisisuktų tą stendą, kuriame pažymėta, kad vyksta projektas, arba pakabink jį teisingai. Va, iki tam tikrų rimtesnių, kur duodam 3 mėnesius laiko susitvarkyti, jeigu nu, įmanoma. Nu gerai, nusipirkau aš koliuką, nu kvadratinį, nors pas mane parašyta apvalus turi būti. Ką man daryti tokiu atveju? Ir tvarkuoju, nu tai prasme. Bausite už tai? Ne, aišku, kad nebausim. Gerai. Gal turime bausti. Gerai. Tai šiuo atveju, konkrečiu Igno atveju, tai ten sakau, mūsų pirmas dalykas patikra buvo teigiama. Po to, tarkim, nu, išsiaiškinom dar detaliau situaciją ir ten mes iš vis nematėm jokios, kaip čia, priežasties nukelti tam klausimui. Tai... Jo, bet jie atidavė FNTT, Europos prokurorė, susidomėjo visą tai. Na, bet... jūs įsivaizduojate, koks stresas žmogui, kurio žmona laukiasi vaiko? Yra... Taip, tikrai taip. Ir jisai į akiratį pateko ne dėl savo veiklos, bet, kaip čia pasakyti, dėl kitų priežasčių, dėl kurių, tarkim, buvo gauta jo paraiška. Tai tikrai ne dėl to, ne dėl jo veiklos. Mhm. Gerai, žemdirbiai, vat ne kartą mums minėjo, kad patikros ūkiuose
na, neretai vyksta net nepranešus, kad na, ar tai būna, pakomentuokit, na, nes įdomu, ar čia iš tiesų taip yra, ar kažkas čia meluoja? Būna. Tai būna tuo atveju, kai pareiškės yra priskiriamas rizikingam, ar ne, kada yra rizikos faktorius ir tada pagal mūsų galiojančias procedūras yra vykstama į vietą, nepranešus, neįspėjus. Bet įsigilinus į problematiką ir paaiškėjus, kad bet kuriuo atveju tenka skambinti, nes nuvykęs nerandi pareiškėjo, negali įsitikinti, tarkim, ar patekti į patalpas, ar ten pasižiūrėti, ar yra įranga kažkokia pastatyta ir panašiai, tai vis tiek yra skambinama. Tai jeigu 50% atvejų skambinama, tai natūraliai su kolegom apsitarėm, kad vis dėlto derėtų mums patiems geriau įsivertinti, ar tikrai būtina vykti neįspėjus, ir ar vis dėlto negalima mes suskirstyti tą rizikingas, nerizikingas kriterijus į smulkesnius ir tiesiog priimti sprendimą, kad jeigu kyla grėsmė, kad tarkim kažkokia ta įranga bus ten, taip prasme, nerasim jos vietoj, jinai bus kažkur kitur, panašiai, galbūt tam atveju tikrai verta. Nes tokiu atveju irgi turbūt būna. Nu, tai jeigu nebūtų tokios funkcijos, tikrai yra tokiu atveju. Ačiū Dievui, jų nėra daug. Va, bet ne visais atvejais. Tiesiog kartais nu, nėra prasmės vykti neįspėjus, kai galima tiesiog žmogiškai susitarti dėl laiko ir vietos, kur galima susitikti. Taip. Vat įdomu, na, Nacionalinė mokėjimo agentūra teikdavo, kad 2/3 jaunųjų ūkininkų projektai yra fiktyvus. Ar jums pačiam netrodo, kad na, tokiais pareiškimais na, Nacionalinė mokėjimo agentūra na, žemina ne tik ūkininkus, tiek na, pati save pažemino tokiu atveju, nes tas pranešimas tikrai buvo. Kaip jūs pakomentuotumėte, vat, kad 2/3 jaunųjų ūkininkų projektų fiktyvus? Patikslinsiu, ar fiktyvus ar rizikingi? Fiktyvus buvo parašyta. Aš konkrečiai cituoju, fiktyvus. Gerai. Taip, su jaunaisiais ūkininkais su ta priemonė yra iššūkių, neslėpsiu. Ir 100% intensyvumas jisai, na, kaip medus, pritraukia, kaip čia pasakyti, įvairius vabzdžius, ar ne, ir bites, ir nelabai. Va, tikrai buvo daug pareiškėjų, kurie net neplanavo ūkininkauti ir tie projektai tiesiog buvo štampuojami, aš juokaudamas sakau, su ta pačia gramatinė klaida. Tiesa, man neteko dalyvauti. Ką jūs turite galvoj, pasakykite, su kokia gramatinė klaida ta pačia? Ta prasme, dažnai projektai buvo štampuojami per tuos pačius konsultantus. Ir teikiami tarsi, nu, kaip konvejeriu? Tam tikru atveju kaip konvejeris, tam tikru atveju susitarus. Ir taip pat mes buvom susitikę su Europos prokurorais, kurie atlieka ta prasme tuos, kaip čia pasakyti, tyrimo veiksmus, ar ne, ir pateikė faktus, kad iš tikrųjų buvo keletas suinteresuotų grupių, kurie veikė sutartinai tam, kad tiesiog būtų galima tą, nu, kaip čia, matyti, jie įsivaizduoja, kad tos dykus pinigus galima tiesiog imti ir pasiimti, niekada net neplanuojant vykdyti tam tikros veiklos. Bet 2/3. Kas? 2/3. Taip, tai buvo, labai buvo. Ar buvo, ar yra? Vis dar tokia pat Nacionalinės mokėjimo agentūros nuomonė, kad 2/3 ūkininkų pagal nutylėjimą yra pas perspektyvus nusikaltėliai. Aš nenoriu sakyti, kad čia nuomonė, ta prasme, tas žodis buvo ištartas po tam tikrų, ta prasme, įvertinus tam ir projektus pačius. Aš galbūt labiau linkęs būčiau koncentruotis į tą 1/3, kad mes tą 1/3 norim apsaugoti, ar ne, ir atgrasyti tuos, nu, tarkim, tie, kurie 2/3 buvo bandę patekti, gal, nu, patekti į tą, kaip sakyt, prie tos programos pinigų ir juos pasisavinti. Tai mano mintis yra tokia, kad
mes būtumėm linkę dirbti labiau su tuo vienu trešdaliu ir padėti tiems tikriesiems jauniesiems ūkininkams, negu kad dėmesį kreipti tuos, kurie tiesiog nori pabandyti ir niekada net nebando ūkininkauti, tiesiog norėtų pasimti tuos pinigus. Bet, ką aš noriu pasakyti, kad tai buvo praėjusių metų programa, kaip ji buvo sukonstruota, man dar yra sudėtinga, taip, kaip čia pasakyti, vertinti. Dabar žiūrim, kaip šiais metais kas yra. Tai šiais metais yra mažiau tų tokių mums, aš nenoriu sakyti fiktyvių, bet aš juos vadinčiau rizikingų, ar ne, projektų. Ir tai yra natūralu dėl kelių priežasčių. Pirmas yra dalykas, kad yra jaunasis ūkininkas, jisai galbūt neturi patirties, arba neturi tokios patirties, kaip jau, to prasme, subrendęs ūkininkas, ūkininkaujantis ilgesnį laiką. Ir reikia tiek ir patarimų, ir paramos, ir kitų dalykų, žinių taip pat. Va, yra tų, kurie yra tokie, na, kaip čia pasakyti, testuotojai, kur, na, pabandysiu išeis, gerai, pabandysiu neišeis, nu, ką padarysi, nepasisekė. Ir vis dar yra tų tokių, kurie bandys laimę tiesiog galbūt pralys, galbūt išmokė pamokas iš praėjusio, tarkim, nelaikotarpio praėjusių metų, tarkim, šaukimo, pasimokė, kaip čia galima ar apeiti ar panašiai, bet ačiū Dievui, tokių yra mažiau. Nu, bet va, pasižiūrėkit, tas Andrius Mickevičius, jisai ūkininkas iš Vilkaviškio rajono, jisai, nu, jis realiai ūkininkas, aš jau seniai pažįstu. Taip. Ir medžiotojas, ir žodžiu, visa, iki kaulų smegenų ūkininkas. Jis bandė, na, vieną projektą padarė, kitą projektą padarė ir galų gale prie kitokios stadijos dabar, kad jisai sako, aš atiduosiu visus pinigus geriau ir neturėsiu jokių reikalų daugiau su nacionalinio mokėjimo agentūra. Tai kaip vat, jums atrodo, kaip reikėtų tą pagerinti tokį, nežinau, nu, pačios agentūros reputaciją arba kažkaip sąlygas kažkas pateikti, ar tvarkos, ar reikalavimuose kažką pakeisti, nu, kad žmonės neatsidurtų tokioje neviltyje. Taip, suprantu tą klausimą ir pats asmeniškai nagrinėjau šį atvejį ir kitus atvejus, apie kuriuos mes kalbėjom. Nu, apie šitą, vat, įdomu. Ir apie šitą konkrečiai pasakysiu, taip, tas atvejis nuėjo, perėjo keletą, kaip čia pasakyti, tyrimo etapų. Teismų. Prieš tai ir teismų. Ir tai tęsiasi nuo, dabar bijau pasakyti, nuo 19 metų ar netgi dar anksčiau. Va, pats tas santykis su nacionalinė mokėjimo agentūra. Bet paėmėjau tą konkretų atvejį, kuris dabar įvyko šiais metais. Ir jį išsinagrinėjau detaliau. Ir taip, ir aš atėjęs dirbti, iškart pastebėjau, kad mes tikrai turim tobulinti rizikos valdymo mūsų visas procedūras, tvarkas ir mūsų netgi metodiką, ta prasme, kaip mes valdom rizikas, nes rizikos negali būti valdomos jungtuku, įjungiu riziką, išjungiu riziką, ar ne? Tai jinai turi būti valdoma taip, kad dažnu atveju tas, kurį mes laikom rizikingu. Šiek tiek rizikingu, nesakau, yra paletėje ne juoda balta, yra įvairių atspalvių, ar ne, kur šiek tiek rizikingu galbūt jisai net nepajaustų, kad jisai yra stebimas kiek dažniau, tarkim, nu, ta prasme, bet ne todėl, kad jisai dabar su žiūronais stebės. Ne, jo veikla yra stebima tam, kad jisai laiku pasiektų rodiklius, tada jam galbūt suteikia tam tikras konsultavimų priemonės, ar ne, kažkaip užėni iš tos pusės, kad stebi iš šono, aš patiksinsiu, stebi iš šono, jam nieko nesakai kol kas, stebi ir jeigu pamatai, kad pas jį kažkur tai problema, tada galėtų ten, tarkim, iš NMA paskambinti kažkokią konsultantę. Taip, tam tikrus. Pasakyti, tai klausyk, bičiulį, pas tave, matome, yra šiek tiek problemų. Kas atsitiko? Taip. Va taip. Taip. Tai galbūt tas žmogiškas toksai santykis geresnis. Taip, tam tikrus korekcinius veiksmus, kad atliktų pats pareiškės, pats ūkininkas, kad išvengtų tų, tarkim, vėliau būsimų problemų didelių. Tai va. Dabar su pono Andriaus atveju, tai taip pat įsigilinau ir su kolegom atvirai pasišnekėjom, kad na, į tam tikrus dalykus reikėtų pažvelgti ir dar iš kitų pusių, kitų taškų.
ar tikrai yra ūkininkavimas, ar tai yra imitavimas, kažkoks bandymas, kaip čia, tapti tik tai pinigų agentų savo, tarkim, giminaičiui, ar kas tai būtų nesvarbu, tai ar tėvas, ar mama, ar panašiai. Ir sakau, ar mes jaučiam, ar mes faktiškai galim tai užčiuopti. Ir aš džiaugiuosi, kad mes per eilę va tokių, kaip čia pasakyti, tyrimų etapų vis dėlto pamatėm ir kad ir akivaizdžiai sugebėjau įrodyti, ne aš įrodyti, bet su savo papildomais klausimais kolegom padėjau pamatyti, kad vis dėlto, na, tai yra tikras ūkininkas, jisai tikrai ūkininkauja. Ir tas klausimas yra išspręstas. Nes man sakau, man taip, kaip aš kalbėjausi su juo, mes čia rugsėjo mėnesį, rugsėjo gale kalbėjomės, tai nu, atsėdysi su žmogum, kalbėsi ir žinokit, tikrai verk norisi. Kaip jisai pasakoja, kokį jisai spaudimą patiria, kiek yra teismų, tu įsivaizduoji, reikia ir advokatų samdyti ir dar kažką tai. Laimėjo vieną teismą, tada nacionalinio mokėjimo agentūra pabandė iš kitos pusės jį prigauti. Nu, ta prasme, žmogus tikrai pavargo. Taip. Trys vaikai ir panašiai. Na, tiek taip, to. Taip. Ačiū Jums labai, kad Jūs tuo pasidomėjote. Aš sakau, domiuosi, ta prasme, nenoriu sakyti dabar, kad aš visus pažeidimus, kurie yra fiksuojami, kad jie perina per mano... Kaip, Jums laiko nebūtų dirbti kitus darbus. Man laiko nebūtų tikrai dirbti kitus darbus, bet kur aš koncentruojuosi tam, kad mes pasidarytumėm pirmas dalykas, tinkamas metodikas, tinkamas tvarkas, būtent kitų požiūrių, ar ne, kad mes turėtumėm savo tą, kaip sakyti, tinklelį padaryti pakankamai tankų, bet ne per tankų, taip pat ir ne per daug tokį, kaip sakyti, laisvą, nes priminsiu, kad mūsų veikla taip pat audituoja ir kontroliuoja ir Europos komisijos auditoriai, ir mes negalim šioje vietoje taip pat užsimerkti prieš tam tikrus atvejus, bet sakau, mes turim išmokti ir padaryti taip, kad vis dėlto mūsų rizikų valdymo sistema būtų efektyvi ir tinkama. Susietumai buvo dar viena problema, su kuria na, prieš kelis mėnesius susidūrė daugybė ūkininkų. Prieš metus ir prieš du metus turbūt. Kaip Jums pačiam atrodo, kodėl NMA taip uoliai imdavosi, aš nesakau dabar, atsakau anksčiau, taip uoliai imdavosi tikrinti būtent tų susietumų. Kas pasikeitė? Ar pasikeitė reikalavimai taisyklėse, ar tiesiog sušvelnėjo tas požiūris į žemdirbį? Kaip Jūs galėtumėt pakomentuoti būtent tą susietumo problemą? Susietumas yra vienas iš rizikos faktorių nustatant dirbtinės sąlygas. Ir Europos komisijos lygmenį, tai reiškia, reglamentiniam lygmenį, dirbtinės sąlygos yra traktuojamos kaip netinkamas būdas gauti paramai arba ją skirti. Ir nu, tokie turi būti, kaip čia pasakyti, užkardomi tokie bandymai paimti paramą, sukuriant dirbtinės sąlygas. Bet Jūs įsivaizduo... Tai, aš dar nebaigiau. Aš dar nebaigiau. Uh-huh. Jo, ir todėl susietumas, kaip čia pasakyti, jis buvo labai dabar eskaluojamas ir tarsi tapo vos ne pagrindiniu rizikos faktorium, kada nustatomas dirbtinės sąlygos, bet tikrai, nu, kaip čia pasakyti, mes to nelaikėm kaip lemiančių faktorių, bet jį būdavo labai lengva aptikti kaip vieną iš rizikos faktorių. Todėl, kad nu, mes, kaip čia pasakyti, šeima, tėvas, sūnus, dukra, nu, susieti, nu, tai akivaizdu, kad susieti, ar ne? Ir tai tu uždedi varnelę, o radau vieną iš rizikos faktorių. Ar jisai lemiamas? Tikrai ne. Ir neslėpsiu, taip pat reikia peržiūrėti mūsų, kaip čia pasakyti, reikėjo peržiūrėti mūsų prioritetus, ar ne, prioritetinė skalėje sugraduoti tos rizikos kriterijus, ar tikrai mes susietumą laikom kaip pirminių rizikos šaltinių, ar vis dėlto tai vienas iš, kuris gali būti nagrinėjimas, bet jisai nėra lemiantis nustatant dirbtinės sąlygas. Tai va, kas įdomu, stebint, na, žvelgiant plačiau šiek tiek į Europos Sąjungos, kaip čia pasakyti, Europos Sąjungos mastu, Lenkijoje ūkininkai labai dažnai taip pat, kaip čia pasakyti,
priekaištauja Nacionalinės mokėjimo agentūros atitikmeniui pas save Lenkijoje, kad būtent susietumas būna kliūtis gauti paramą. Ir ūkininkai sako, kad ar nebus čia, kaip jūs ir vardinote, pagal Europos komisijos rekomendacijas ir panašiai, kaip vienas iš rizikos faktorių. Bet čia gaunasi paradoksas. Ūkininkai paprastai perdoda savo ūkius sunums, dukroms, giminaičiams, kas ten bebūtų. Į ūkį, į žemės ūkį, iš miesto ateina labai mažai žmonių. Labai mažai žmonių. Todėl, na, gaunasi taip, kad mes iš Briuselio gauname rekomendacijas, kurios iš esmės jos žlugdo patį žemdirbį, žlugdo žemės ūkį. Ir aš sakau, tai nėra tik pas mus Lietuvoje, tai yra ir Lenkijoje tą patį įvardina ūkininkai. Tai kaip jums atrodo, ar nėra institucija arba institucijos daugiskaita žvelgiant? Aš žinau, kad jūs galbūt vis tiek susitinkate su kolegomis iš analogiškų agentūrų vadovais irgi kalbatės. Ar tai nėra, na, bendras, na, kaip sąmokslo teorija tokia, sužlugdykim žemės ūkį Europos Sąjungą arba padarykime, kad kuo mažiau liktų smulkių vidutinių ūkių, o kad korporacijos užimtų visą tą rinką. Aš sakau, čia gal kaip sąmokslo teorija skamba, bet kaip jums atrodo, jinai, ar čia tiesos, ar toliau tiesos? Atvirai pasakysiu, aš kada pradėjau dirbti, taip pat man buvo keista ir aš klausiau kolegų, iš kur čia tas atsirado toks reikalavimas ir kodėl, ta prasme, kokia yra motyvas, logika kokia. Taip, mes buvo visiškai neseniai Budapešte buvo nacionalinių mokėjimo agentūrų direktorių toksai kaip susirinkimas ir vienu iš darbinių grupių tema buvo dirbtinės sąlygos. Ir reiškia, kokiu būdu ten yra sprendžiami tie klausimai. Taip, tas pats yra ir Airijoje, ir Danijoje, taip pačioje Vengrijoje, Vokietijoje. Tie patys klausimai nagrinėjami. Ir kas yra, nu kaip čia, įdomiausia, kad jie labai dažnai paliekami sutraktuoti tiems įgyvendintojams. Ar ne? Neprašoma taip detaliai, kaip turėtų būti reiškia, teisinių kelių, labai aiškiais kažkais įstatymais, potvarkis, nurodyta, kaip spręsti, tarkim, tam, ar traktuoti tam tikrus atvejus, bet tokia duodama, tarkim, interpretavimo laisvė, savotiška. Bet pagrindinė mintis, kaip aš išsiaiškinau, tik pradėdamas dirbti, yra tokia, kad suteikti žemės ūkį kuo didesnė konkurencija. Vadinasi, kad ateitų kuo daugiau naujų subjektų arba vienetų ūkininkų į rinką, bet kad tai nebūtų tas pats ūkis, ar ne? Bet jūs pastebit, kad gaunasi atvirkščiai. Daugiau žmonių likviduoja ūkis, negu ateina iš miesto dirbti, jo, kad iš miesto, kai atsikelia, sako, čia dvokia mėšlu, čia gaidžiai gėduoja, nu, kaip jums atrodo? Nu, aš žmogiškai taip klausiu jūsų. Jo, nu, tas yra, nu, tikrai nematom migracijos iš miesto į kaimus, matom migraciją, ko gero, į kitą pusę, ar ne, atvirkščiai. Mhm. Va, tai su šia tema, kaip sakyti, ir ministras, jis užgriebė tokį labai gerą motyvą, kad vis dėlto turi vykti kartų kaita, nes mes nekeliam konkurencijos, mes tiesiog bandom palaikyti bent jau daug dievę tą patį lygį, kas bus žemės ūkiai, ar ne? Nes vis tiek tie žmonės, kurie pradėjo ūkininkauti arba tarkim, ūkininkavo prieš 30 metų, nu, ta prasme, yra amžiaus limitas vis tiek, ar ne, tam tikrus darbus atlikinėti arba užsimti aktyvę ūkinę veiklą ir tada tu turi pritraukti kažką į savo vietą, kad nesunaikintum to ūkio arba nelikviduotum jo. Tai visiškai palaikau šitą mintį ir idėją. Ir mes turėtume tik tai džiaugtis, kad ateina jaunoji karta, kuri nori perimti iš tėvų ir tiek ir patirtį, ir gebėjimus, ir kad galbūt netgi su tam tikrom naujom idėjom galėtų toliau vystyti ūkį ir kad Lietuvos žemės ūkis taptų konkurencingas ir užtikrintų ir tą maisto saugumą, ar ne, ypatingai dabartinėje geopolitinėje situacijoje, tai visiškai sutinku su tuo. Svarbiausia, kad kas neįvyktų tame etape, ir sakau, nėra daug tokių atvejų, bet jų yra, bendram žiūrint kontekste, kad neduok dieve atsitinka taip, kad jaunasis ūkininkas
jisai tampa tiesiog agentų pinigams gauti, ar ne. Tai šiuo atveju, vienareikšmiškai, čia bet kokiais mes pjūviais galėtumėm žiūrėti, tai nėra tada jokia kartų kaita, o tai yra tiesiog bandymas apeiti. Bet aš džiaugiuosi, kad tokių atvejų nėra daug ir mes galbūt labiau išaiškinę ir labiau pristatę tą programą, kartų kaitos programą, mes galbūt leisim jaustis drąsesniems jauniesiems ūkininkams. Nes aš irgi girdėjau tokių atvejų, kad sako, žinai, tėvas mane kalbina eiti į tą žemės ūkį, bet žinai, sako, kas čia vyksta, FNTT, ten sulaikymai, tyrimai, sako, gal aš geriau ramiai gyvensiu, susirasiu darbo mieste kokiam, arba ar pradėsiu savo verslą tikrai ne kaime, o kažkur kitur, kad tik mažiau problemų turėčiau. Tai mes dabar irgi turim savotišką užduotį, kad, nu, šia kaip sakyti, pristatyti kitų šviesoj būtent tą programą. O kaip jums atrodo, kas turėtų įtikinti štai Europos komisijos klerkus, kad, na, ta mintis pirminė, kad sugražinsime mes daugiau į žemės ūkį, nesugražinsime, bet tiesiog pripildysim jaunais, naujais žmonėmis iš miesto ir taip padidinsim konkurenciją, kas galėtų tą padaryti? Ar čia yra žemės ūkio ministro funkcija, kuomet dalyvauja Europos tarybos ten susitikimuose ministrai? Ar tai nacionalinių mokėjimo agentūrų, kaip ir jūs sakėte, Budapešte susirinkusius, jūs pateikia kažkokius pasiūlymus, kad štai ta sistema neveikia, kad reikėtų kolegos keisti. Ir kiek galų gale, net jeigu ir rytoj atsisėstų žemės ūkio ministrai visi Europos Sąjungos, pasakytų, klausykit, kolegos, keičiame sistemą, per kiek laiko tas realiai ateitų jau į gyvenimą? Nuo minties iki gyvendinimo ir kas tą turėtų padaryti jūsų nuomonė kokia yra? Mano galva, tuos klausimus turėtų kelti aukščiausiam lygmenį. Žmonės, tai yra žemės ūkio ministrai visos Europos Sąjungos. Ir mano žiniomis ministras Kazys Starkevičius tikrai ėmėsi žingsnių ir pristatė šį klausimą žemės ūkio ministrų taryboje. Ir mano žiniomis jį palaikė daugumą ministrų, kad tikrai mes turim galvoti apie tą kartų kaitą, o ne tik, kaip čia pasakyti, operuoti vien tik skaičiais. Vadinasi, vilties yra. Vilties, nu, sakau, ta prasme, bet kurio atveju kalbėjimas ir grįžtamojo ryšio suteikimas iš situacijos, kurią mes gaunam, jinai bet kuriuo atveju turi vertę. Gerai, kaip matau, daug dieve, kad išgirstų. Daug dieve, kad išgirstų. Per kiek laiko, kaip jums atrodo, galima jau tą įtraukti į taisyklės, rekomendacijas, metų reikėtų dviejų, ar naujam finansavimo laikotarpį jau iki 27 metų, kaip jums atrodo? Na, vis tiek, nes aparatas yra didelis Europos Sąjungos. Man sunku pasakyti, atvirai pasakysiu, bet, nu, priklausomai, kiek pastangų bus dedama. Jeigu pabandėm vieną kartą ir nepavyko, ir toliau nesimsim jokių veiksmų, tai ko gero ir 5 metų galbūt reikės, kad kažkas pasikeistų reglamentavime. Bet noriu duoti pavyzdį su daugiametėm pievom, kad, atvirai pasakysiu, mūsų visų, jau dabar pasakysiu, visų, kaip čia pasakysiu, suinteresuotų šalių veikla padėjo išspręsti tą klausimą. Ir labai greitai, beje. Ir labai greitai, bet buvo tiesiog, kaip čia pasakyti, visų pusių, tarkim, išorėje atrodė koordinuota veikla, viduj galbūt su pasistumdymais ir su tokiais pasišpilkavimais, bet vis dėlto davė rezultatą. Tai tiek ir ūkininkų bendruomenė iškėlusi tą klausimą, kaip čia pasakyti, tokiu jau, nu, viešų veiksmų, tiek Žemės ūkio ministerija, kuri sutiko, tarkim, dalyvauti tame stumime to klausimo, tarkim, iki Europos komisijos, tiek ir nacionalinė mokėjimo agentūra, tikrai nepraleisiu progos pasigirti, kuri aktyviai dalyvavo siekiant ir apskaičiuoti įvairius plotus ir netgi idėją iškelti tame, kad, žiūrėkit, mes gal Lietuva neturim tų problemų su pievom, nes daug pievų turim, kurios yra nedeklaruotos. Nu, čia kaip pavyzdys. Tai vat tam sukūrus tam tikrą tokį
minčių ir pastangų tokį sambūrį, tikrai galima daug ką padaryti. Aišku. Gerai, grįžtant prie tų vat, štai sankcijų. Na, kaip rodo ūkininkų patirtis, Nacionalinė mokėjimo agentūra sankcijas tyrimus į ūkininkų atžvilgių pradeda po to, kai ateina laikas paskutiniam žemdirbio mokėjimo prašymo tenkinimui. Kodėl, ta prasme, Nacionalinė mokėjimo agentūra didžiąja dalimi taip elgiasi, užuot pirmiausiai gal net nepatvirtindama projekto, o laukia, na, kol ūkininkas prisims kreditų, galiausiai, nu, tai veda į link bankrotą. Klausimas yra jūsų, kaip čia pasakyti, nu, klausimas įdomus, tai būtų toksai, kaip čia nusipirkti laiko pagalvojimui. Bet tiesiog galvoju, nuo kurios pusės pradėti. Tai kaip išeina? Pasižiūrėsiu taip, iš tos pusės. Pirmiausia, kiek sankcijų yra pritaikyta, ar ne? Tai per praeitą laikotarpį, tai 14-20 metų laikotarpį, KPP buvo suteikta paramos už 1,5 milijardo eurų ir pritaikyta 1,2% sankcijų, jeigu apie sumą kalbant, tai yra apie 18 milijonų eurų per visą tą laikotarpį. Iš principo, tai nėra daug. Tai tikrai yra labai logiška, manyčiau, suma ir dalis. Va, tai vadinasi, ką aš noriu pasakyti, kad dauguma sankcijų negauna, ar ne? Dabar klausimas, kurį jūs užduodat, ar mes pradžioj negalim, tarkim, pasakyti, kad tu gal geriau ir neik į tą projektą pareiškėjau, nes matom, kad jisai bus, na, netinkamas. Tai problema yra kame, kad į verslo planus yra prirašoma labai daug dalykų, už kurias pareiškėjas gauna balus įvairius ir nu, vėliau, kad tiesiog gautų tą paramą galų gale. Ir mums labai sunku yra vertinti, ar tai pavyks padaryti, ar ne. Ir šiuo atveju mes turim keletą etapų, mes turim metinės veiklos ataskaitas, kuomet vertiname, ar yra rodikliai pasiekti, ar didelis yra nuokrypis nuo tų rodiklių pasiekimų. Va, ir tai yra tokie tarpiniai etapai. Ir taip būna, kad ir netgi tarpiniuose etapuose mes jau galime taikyti sankcijas už rodiklių tam tikrų nepasiekimą. Nebent pareiškėjas įrodo, kad dėl objektyvių priežasčių nebuvo galima pasiekti tam tikrų rodiklių. Nu, tarkim, ten COVID-as, dar kažkas tai panašiai. Gerai, o kaip tada su auga grup? Kaip jums atrodo? Na, tai didžiausias buvo iki šiol ekologinio ūkininkavimo bendrovė. Aš taip galvoju, kad jie taip pat naudojasi paramomis. Mano žiniomis taip. Ir aš sakau, aš tikslių skaičių neturiu, bet ūkininkai apie tai kalba, kad norint gauti paramą ekologiškai ūkininkauti, yra be galo sudėtinga, nes tie pinigai būna labai greitai išdalinti. Ir tikėtina, aš tik sakau tikėtina, nes tų duomenų dar neturiu, dar nesusivedžiau visų skaičių, kad auga grup gavo tikrai nemažai pinigų, ne vienus metus matyt, kol tapo didžiausio ekologinių ūkių pasaulyje, galima taip sakyti, netgi taip yra vertinama. Tai pavyzdžiui, kaip bus, tarkim, su jų atveju, tarkim, jeigu ūkininkų projektai, sankcijos pritaikomos yra atgalinė data, ar jūs tikrinsite, pavyzdžiui, dabar, kaip auga grup? Jie dabar restruktūrizuojasi ir panašiai. Nes jie irgi turbūt rodiklių tų nepasiekė. Jeigu jie atsisako ekologinio ūkininkavimo, pasakė Kestutis Juščius, kad jie taps tiesiog paprasta žemės ūkio bendrovė. Tai ar jūs irgi jos taip pat voliai patikrinsite, kaip ir ūkininkus? Nu, mes žinokit, jeigu taip kalbant, tai mes neteikėm kažkokių tai mažiau voliai, daugiau voliai, ta prasme, mes atliekam tai pagal tos tikrinimus, pagal procedūras ir atvirai pasakysiu, nežinau dabar situacijos sauga, nei skaičių, nei kokiose priemonėse programose dalyvavo, man reikėtų pasidomėti ir tuo klausimu, tai ačiū, bus proga atsiversti ir šitą failą, pasižiūrėti. Nes mes kalbam apie tai, kad, na, kaip ūkininkai sako, kai su jais kalbėsi, kai neoficialiai kalbėsi su jais, jie sako, sako, kodėl baudžia mus, kodėl nebaudžia stambiųjų, juk susižeria pačią didžiąją paramą.
Auga Group, agrokoncerno įmonės, taigi didžiuliai, didžiulės įmonės, kurios valdo didžiulius plotus, daug, daug pinigų pasiima tikrai. Tai jie tiesiog kelia klausimus ir mes dabar, sakau, pradedam tokią kampaniją, nu, ne kampaniją, žurnalistinį tyrimą, kas nusinešė ūkininkų pinigus ir bandome domėtis, kaip kas bus. Tai vat, aš tik pasakau, kad tokia yra situacija. Gerai. Tai aš tik patvirtinsiu, kad mes vienodai traktuojam, ar tai yra vienas ar kitas, tik tam tikrais atvejais galbūt, sakau, yra klausimas to, ar kokios yra priežastys nepasiekimų tam tikrų rodiklių ir, ir neįgyvendinimų to programos. Dar ūkininkai irgi, man du ūkininkai patvirtino, kurie buvo kalbinti iš tų penkių mūsų pašnekovų, kad NMA taiko sankcijas tiems projektams, ir kurių kontrolinis laikotarpis jau yra pasibaigęs. Taip esą daroma Žemės ūkio ministerijos kanclerio Valdo Aleknavičiaus nurodymu. Aš kaip suprantu, tas nurodymas buvo gautas 23 metų gal lapkričio mėnesį panašiai. Kaip galėtumėt pakomentuoti, ar tai tiesa ar netiesa? Nu, manau, kad netiesa. Kiek aš domėjausi, vėlgi, taip pat, kaip sakyt, man buvo tas pas klausimas iškilęs, jeigu kontrolės laikotarpis pasibaigęs, kaip mes galim, tarkim, kažkokius tai tyrimus toliau vykdyti, bet pasirodo pagal reglamentinės nuostatas yra, kad pasibaigus kontrolės laikotarpiui dar yra numatytas laikotarpis, kuomet galima tikrinti net po to buvus laikotarpis, bet pačią veiklą, ar ne? Tai pačią veiklą tame periode, kada buvo paraiška, plus kontrolės laikotarpis. Kiek jis maždaug išsitėsi? Jis, nežinau, žinau. Bet... Dabar bijau sumeluoti, taip tiksliai, bet ar 3 ar 4 metai po to. Bet aš galėsiu tą patiksinti. Sakykit, kokių reformų arba pokyčių ėmėtės Nacionalinės mokėjimo agentūros teisės departamente? Nes praktiškai visi kalbinti pašnekovai nurodo šį departamentą kaip pagrindinį baudėją ir pagrindiniai, tokie, kaip čia pasakyti, taškai, iš kurio kyla visos problemos. Konkrečiai apie teisės departamentą, tai pirmas dalykas, kokios užduotys dabar yra iškeltos, tai su patobulinti dirbtinių sąlygų metodiką, dėl kurios dažniausiai labai daug klausimų kilo ir neslėpsiu. Yra situacija, kurią analizuoju labai paprastai, reiškia, kiek mes dėl dirbtinių sąlygų, tarkim, yra bylų kažkokių, tai ar ne, ir kiek yra na, to rezultato. Net ne bylų, bet kiek yra, tarkim, tyrimo atliekama, kiek nueina į bylas ir kiek yra tada tų laimėtų bylų. Tai kas nueina, tarkim, į bylas ir laimėtų bylų, tai tas santykis yra, tarkim, NMA šiuo atveju naudai, bet kiek tyrimo atliekama, tai akivaizdžiai pamačiau, kad mes užgrėbėm per daug plačiai ir tiesiog, nu, kaip čia pasakyti. Nespėja žmonės apgrėbti visko, apgrėbti per daug į piltuvėlį susėmimą, kaip čia pasakyti, ūkininkų. Ir be reikalo, tarkim, mes juos, tarkim, atliekėme tyrimai, tai akivaizdu tada parašai ten pateikti dokumentus, dar kažką ar panašiai. Tai ta vieta... Ir įstaigai ištekliai padidėja automatiškai, nu, daugiau turi mokėti pinigų, nu, į laiką. Šiuo atveju kito, išteklių nedidinam, jokių, ta prasme, resursų nedidinam, bet tai išilgina kitus procesus. Tai vadinasi, pirma užduotis yra sutvarkyti šitą procesą ir tiesiog pakeisti metodiką, kad būtų aktuali ir, nu, tarkim, logiška ir duotų kuo efektyvesnį rezultatą. Tai pirmas dalykas. Antras dalykas, mintis yra iškelti iš administruojančių padalinių pažeidimo tyrimo funkciją, tam, kad jinai būtų koncentruota tame padalinė, kurie yra daugiausia kompetencijos ir kad būtų vienodai traktuojama. Kas irgi mano galva būtų logiška, nu, ta prasme, logiška padaryti, kad nebūtų skirtingai, ar ten vienam regione vienaip nusprendžia, kitam regione kitaip traktuoja, ar ne. Jo, tai vat, tas dalykas. Kitas momentas, tai yra taip numatyta ir eilė kitų pokyčių, bet čia ko gero bus žvelgiama į kitus metus.
tiek struktūrinių pokyčių. Va, ir tiek, nu, ta prasme, pagrindinė mintis yra kelti kompetenciją ir kvalifikaciją dabar dirbančių žmonių ir kad mes vis dėlto būtumėm tas kompetencijų centras, į kurį būtų galima ir kreiptis, ir patarimo, ir gauti aktualią informaciją apie veiklas, kurios vyksta, tarkim, žemės ūkyje, pagal įvairias priemonės ir programas. Na ir kad kuo mažiau būtų tų abejonių klausimų dėl mūsų sprendimų priėmimų. Dabar būtų labai įdomu, vat, ką vat, žmonės kalba. Na, bet čia yra irgi iš srities žmonės kalba, kad nacionalinė mokėjimo, kad nacionalinės mokėjimo agentūros skiriamų sankcijų pinigai nukeliauja premijoms ir taip toliau ir panašiai. Tai sakau, čia iš tos serijos žmonės kalba, kaip yra iš tikrųjų, kur nukeliauja štai tie, pavyzdžiui, 18 milijonų eurų, kurie buvo skirti kaip sankcijos ūkininkams. Geras, kas yra su tais pinigais? Geras klausimas, bet jie grįžta atgal į perskirstimą. Ta prasme, jie tikrai nenusėda. Bet kur jie, sankcija, ta prasme, pritaiko sankciją, ūkininkas gražina pinigus. Biudžetą. Kur tie pinigai? Į valstybės biudžetą, taip? Taip. Supratau. Ir premijų už tai niekam neskiria. Ne, jokiais būdais. Tada žinokit, jeigu tai būtų papirinis motivatorius, ko gero ne 1,2% būtų. Jokauju aš čia taip. Aha. Aišku, bet tikrai būtų kitaip uždirbami pinigai. Ne, taip tikrai nėra jokių priemokų, jokių premijų. Ir tai nėra veiklos efektyvumo rodiklis, kad kuo daugiau sankcijų, kuo daugiau nubausti. Atvirkščiai, mes einame apskritai sankcijų mažinimo kryptim ir tiek plotinėse šiais metais, šių metų pradžioje buvo sumažinta sankcijų metodika ir 3 kartus buvo sumažintos sankcijos tiems, kaip sakyti, pirmiems pavieniams atvejams. Tai 3 kartus, ta prasme, nuo 1,5 karto daugiklio iki 0,5 daugiklio. Tai čia reikšmingas momentas yra, taip pat mažinam sankcijas ir investiciniai daliai, ar ne investiciniams paramos priemonėms, kuriuose dalyvauja pareiškėjai, taip kad na, tai nėra mūsų tikslas. Sakykit, na, dar, kada kalbėsi su žmonėmis, jie pamini tai vieną, tai kitą faktą. Štai paminėjo vieną faktą, kad Klaipėdoje dirbo anksčiau kriminaliniai policijai pareigūnas, kuris iš darbo buvo atleistas už pareigūno vardo pažeminimą ir dabar jisai dirba nacionaliniai mokėjimo agentūrai ir tikrina tuos ūkininkus. Ir sako, na, galbūt mane čia iškeršto, jisai baudžia, tikrina. Kaip jums atrodo? Nežinau, aš to prasme... Ar jūs tokio fakto nežinote? Nežinau, aš to fakto, aš to prasme, visiškai neseniai, aš apie jį girdėjau, išgirdau, bet to prasme, tikrai ten... nepradėjau ten kažkokio tikrinti ar panašiai, nes nuo agentūros 650 žmonių dirba, tai taip apie kiekvieną surinkti dosiją arba informaciją būtų vėlgi atskiras darbas. Atskiro departamento reikėtų, tarkim. Bet kas tikrai, kuom užsiima mūsų tarnyba viduj, vidinė tarnyba, tai tikrai tikrina ir privačių interesų deklaracijas. Kas ten, imuniteto tarnyba kokia? Įvairius gali būti pavadinimai, bet tai yra korupcijos prevencijos skyrius, kuriame besidarbuojantis žmonės taip atlieka prevencinius veiksmus, žiūri, kad nu, tai nėra deklaruojama, tarkim, ir tuo pačiu tikrinami, gaunami tam tikri, kontroliuojami tam tikri projektai, kad būtų interesai vieši ir deklaruojami, ir kur reikia būti nusišalinama. Šiuo konkrečiu atveju aš tikrai neturiu informacijos ir negaliu dabar atsakyti. O sakykite, kiek štai nacionalinė mokėjimo agentūra prisidėjo prie to, kad štai jau prieš maždaug 3 savaites, na ir iki šiol 10 ūkininkų buvo sulaikyti 2 paroms, jų namuose atliktos 10 kratų ir viskas dėl vienos įmonės intensyvo veiksmų. Nu, tas tyrimas, apie jį niekas praktiškai garsiai nekalba, bet jisai vis dar vyksta, kaip suprantu. Ar čia yra įvelta nacionalinė mokėjimo agentūra į šį tyrimą? Nu, čia žodis tas įvelta, tai toksai
su tam tikra konotacija. Tai bet... va, įdomu, ar tai inicijavo pati Nacionalinė mokėjimo agentūra ar ne? Inicijavo, mano žiniomis, Europos prokuratūra. Tai kol vyksta iki teisminis tyrimas. O kas Europos prokuratūra? Nu, man būtų labai, kaip čia pasakyti, neatsakinga, ko gero, ko gero čia sakyti kažkokius tai dalykus. Tai galiu pasakyti tiek, kad kol vyksta iki teisminis tyrimas, manau, aš komentuoti nelabai galiu. O kai paaiškės tam tikri faktai, tai man atrodo pati Europos prokuratūra apie juos ir praneštai. O dėl tų veiksmų, tai žinokit, tai jau čia yra nebe mūsų laukas. Anksčiau Nacionalinės mokėjimo agentūros direktoriumi dirbo toks Aleksandras Muzikevičius. Girdėjote tokį? Taip, vardą pavardę girdėjau. ANMA buvo sudariusi teisinių paslaugų, konsultavimo ir atstovavimo sutartį su advokato profesinė bendryje ILAW. Ar, sakykite, tos sutartys vis dar galioja? Mano galva, kad ne. Mano galva, kad jos buvo... Pagarsintos, paviešintos tenais, kad yra problema, ar Nacionalinė mokėjimo agentūra nutraukė tos sutartys, ar vis dar jos yra tęsiamos? Mhm. Kol jos galiojo, ta prasme, jos galiojo, dabar klausimas taip yra, bet kuriuo atveju mes nesinaudojom paslaugom šitos advokatų bendrijos, dabar apie tas nutrauktas sutartis, ar tos sutartis yra nutrauktos, vėlgi turiu pasidomėti, bet sakau, pakartosiu, kad kiek žinau, mes nesinaudojom šios advokatų bendrijos paslaugom. 2017 metais Nacionalinės mokėjimo agentūros teisės departamento direktorius Tautvydas Jakutis toks buvo nušalintas nuo pareigų už prekybą poveikio. Jau jums pradėjus dirbti, kaimo plėtros žuvininkystės programos ir Nacionalinės paramos departamento vyresnysis patarėjas Jonas Pupius sulaukė irgi specialiųjų tyrimų tarnybos dėmesio už kyšio paėmimą. Tai vat įdomu, kad dar prieš tai, prieš sulaikant Pupių, jūs jį buvote paskatinęs premiją. Prisimenate tai? Ne. Ai, nu, ta prasme, tai jeigu buvo teikimas, ta prasme, ten, ar priemoka, ar premija kažkokia. Priemoka. Ar ne. Tai va, priemoka yra dažniausiai skiriama už papildomus kažkokius tai darbus, kurie yra šalia tos, tarkim, pagrindinės veiklos. Tai atvirai pasakysiu, taip, buvo man irgi iškilęs klausimas, kad asmo dalyvavo labai daug įvairių projektų, darbo grupių. Nusivylėte jo? Nu kaip, aš negaliu pasakyti, ar nusivyliau, ar nenusivyliau. Man tuo metu dar buvo, sakykim taip, per mažai laiko, kad pajaučiau kažkokią tai pridėtinę vertę arba jos buvimą arba nebuvimą. Jo darbuose, bet na, atvirai pasakius, tiek, kiek teko man susidurti, o susidurti tekdavo ne per dažniausiai, bet aišku, susitikdavom darbiniuose pasitarimuose, tai buvo, kur dažniausiai jis atsiskleisdavo, tai specialioji darbo grupė, kur užsiėmė dirbtinio intelekto įrankių įveiklinimo mūsų agentūros veikloje, tai galimai galbūt ir už tai ir buvo, tarkim, ta priemoka mokama. Va, bet ką galiu pasakyti, kad tik įvykus faktui, sužinojus apie tai, kas įvyko ir kad tas tyrimas buvo berods atliekamas nuo 23 metų vasario liktai mėnesio, bijau dabar datose suklysti, bet man atrodo panašiai. Kai tik sužino apie tuos faktus, tai akivaizdžiai ėmėmės priemonių, kad tas daugiau nepasikartotų ir pas mus ir tiek ir yra galimybė darbuotojams informuoti, jeigu mato, kad jų kolegos ar vadovai, ar direktorius užsiima kažkokią tai neaiškia veikla, kad jie galėtų tai anonimiškai raportuoti, informuoti. Va, ir dėl to, reiškia, toliau būtų galima eskaluoti tuos klausimus ir kad nebūtų to korupcinio pėdsako mūsų veikloje. Arba praneškite grubitį. Ta prasme, galima yra grubitį pranešti. Tai yra viena taip pat iš kontrolės formų, kad įstaiga, institucija veiktų tinkamai. Tai va, tai
Buvo tą pačią dieną sužinojus atleistas iš pareigų. Nu, gal ne tą pačią gerai. Dieną. Kol kas klausimų daugiau neturiu. Žinau, kad 25 metų jubiliejus įstaigai, ko norėtumėt palinkėti savo darbuotojams ir apskritai ūkininkams, kurie naudojasi nacionalinės mokėjimo agentūros paslaugomis. Jo, tai ko aš norėčiau palinkėti visai bendruomeniai, tai tiesiog susitelkimo ir kad mūsų visų lūpose tikrai skambėtų tas mūsų šūkis, kurkime klestinti kraštą kartu. Ir labai matau didelę prasmę bendradarbiavime, komunikavime, bendravime, abiejų pusių išklausime, kad vieni kitų suprastume ir tam, kad mes galėtume pasakyti, kad mūsų Lietuvos žemės ūkis yra konkurencingas, jisai tikrai jisai duoda pridėtinę vertę tiek bendram šalies ūkiui, tiek kiekvienam Lietuvos gyventojui, kalbant nuo ant to, kas yra pas mus ant stalo, iki to, ką mes matome už lango ir galime gerėtis gamta. Tai noriu palinkėti visiems dar 25 metų ir dar daugiau, kad gyventojom kartu geruoju.